ты выйдешь за меня замуж? Слава – русų kalbos mokytojas iš provincijos. Nadė – žavi maskvietė. Po lemtingo susidūrimo šiame šurmuliuojančiame ir skubančiame Rusijos mieste, juodu vienas dėl kito pameta galvas ir nusprendžia tuoktis. Tačiau prieš pat didžiąją šventę grįžęs į savo gimtąją provinciją, Slava tiesiog tampa nesusipratimo auka. Jis netenka paso ir per klaidą paskiriamas vaikų futbolo komandos treneriu. Savaime suprantama, jog prie altoriaus laukiančiai jo nuotakai tai švelniai tariant ne kokios naujienos. Žinoma, pasinaudoti tokią proga pasišauna buvęs Nadios vaikinas, besistengiantis iš naujo užkariauti jo širdį. Kuogi baigsi ši lemties ironija, pamatysite rusų režisieriaus Levano Gabriadzės 2011 metų romantinėje komedijoje Vaikrų tasai, kurioje žiūrovus džiugins aktoriai Mila Javovič, Konstantinas Chabenskis, Ivanas Urgantas ir kiti.